6 katės savaitgalį varžėsi sostinėje vykusioje tarptautinėje kačių parodoje dėl sunkiausios titulo. Organizatoriai jau išvakarėse žinojo, kuris katinas laimėjo, tačiau atėjus apdovanojimų ceremonijai dalyviai buvo dar kartą pasverti. Per naktį vieni iš jų palengvėjo 30 gramų, kiti dviem pasunkėjo. Tačiau nugalėtojas liko tas pats – Meino meškėnas. Mano katino svoris yra 10,60 kg, tai yra numetė jisai per parodą 30 gramų, vis tiek čia yra normalus stresas, vis tiek gavo valgyti gal ir šiek tiek mažiau. Vardas jo Ežį Krys, metai laiko jam buvo rugpjūčio mėnesį. Genadijus, sunkiausio katino šeimininkas, sako, kad jo augintinio tėvas kilęs iš Amerikos, o mama iš Kanados. Meino meškėnas tai aborigeninė Šiaurės Amerikos katė, kuri laikoma didžiausia iš naminių kačių pasaulyje. Minta šios katės įprastu maistu. Racione būna įtraukta jautiena, natūrali, plus sausas ėdalas, kuris nėra ribojamas. Tai yra tiek, kiek jam reikia, tiek jis ir valgo. Pamatau, kad yra tuščia, dapilų ir neskaičiau, kiek ten maisto jis suvalgo. Kiekvienas katinas turi savo turi savo genetiką ir apetitą. Jis pasižymi neblogų apetitų, dėl to turbūt toks vat ir žaug. Na, aš manau, kad tikrai yra Meino meškėnų, kurie sveria 13-14 kg. Galbūt yra vienetai 17 kg, tačiau vis dėlto Meino meškėnas ir turi sverti maždaug apie 10 kg. Tai yra normalus katino svoris, sveiko nenutukusio gyvūno. Žinoma, parodoje netruko ir kitokių veislių kačių, kurios taip pat buvo apdovanotos. Mes turėjome ir lengviausio katino svorį, palyginimų, kiek jis sveria lengviausias parodos katinas. Rinkome tik iš suaugusių kačių, kai nebuvo vertinami šiame konkurse, nes jie tikrai sveria daug mažiau už bet kurį kitą. Ir tai buvo Kornvalio rekso katytė Agnės Laskytės, kuris svėrė virš 2 kg. Tai yra didžiulis kontrastas tarp 10 ir 2 kg. Suaugusių katinų vienodo amžiaus. Na, o veislių be abejonės mes turėjome kaip ir visuomet labai daug ir įvairių. Didžiausia parodos dalyvių skaičių sudarė Britanijos trumpaplaukiai. Labai džiaugiamės, kad šioje parodoje buvo Meino meškėnų labai daug, todėl vakar vyko Meino meškėnų šou, specialus šou Meino meškėnams, buvo išrinktas geriausias parodos Meino meškėnas. Na, žinoma, turime labai retų kačių, tai Seišelių katė, Abisinijos katė, jos pakankamai retos Lietuvoje. Iš Latvijos delegacijos buvo pristatyta Burmila. Lietuvoje mes turime vos keletą tokių kačių. Visos katės yra gražios, unikalios, tačiau noriu pabrėžti, kad mes dar labai daug kačių veislių neturime, kurios kitose valstybėse yra labai populiarios. Parodoje dalyvavusias kates svėrė veterinarų komisija. Bendras visų kačių svoris viršėjo 600 kg.